Vienas, vienas. O, Jėzau. Jau pamiršau tą. Baisa jausia. O, ne, ir vėl taip keista. Aha. Vienas, du, trys. Gerai. Mes tai girdžiam. Jo, viskas gerai. Aš irgi save girdžiu. O. Okay. Red flags, but okay. Gerai. Mes pasisveikinsim po savo vardų. Taip. Jo, tai aš tikiuosi. Gerai. Aš jūs pristatysiu, gerai? Gerai. Vienas, du, trys. Sveiki visi Start FM radio klausytojai, su jumis universiteto LGBT plus grupė ir laida Aš ne prieš juos, bet... Ir šiandien sveikiname su jumis po labai ilgos pauzės, iš tikrųjų labai laukiam, kada vėl galėsim grįžti į Start FM studiją. Ir šiandien bus tokia labiau laisvo formato laida, todėl neturim šiandien pašnekovų ir su manim studijoje yra mano kolegės, tai yra Rūta. Sveiki. Ir Ada. Sveiki. Na ir mano vardas yra Ernesta. Ir šiandien taip labiau pakalbėsim galbūt, kaip apskritai atsirado šita laida, mūsų pačių patirtį bevedančią laidą ir apskritai pirmą kartą prisidedant prie radio laidos kūrimo, na ir apskritai visokių linksmų istorijų ir panašiai. Žiūrėsim, kur šitas pokalbis pakryps eigoj, tai nežinau, galim iš karto ir pradėti. Aš manau, kad... Ką turėjau, ar jūs negalvojate? Aš manau, kad... Tokių dalykų iš vis negalim. Aš iš viso nesuprantu tam. Iš vis, ką aš nekėjau. Nu, tikrai ne. Ką turėjau omeny? Aš ne prieš juos, bet... Taip, tai aš norėčiau, kad Ernesta, tu papasakotum, kaip būtent prasidėjo šitos laidos kūrimas, visa idėja, iš kur atsirado, nes aš prisijungiau prie komandos tik taip po pirmosios laidos. Mhm. Aš dar nedalyvavau tame pačiame pradinėje dalyke. Taip, tai aš dar šiandien kaip tik pažiūrėjau savo senas žinutes, kad jau turėčiau tiksliai datą, nes man, nežinau, kažkaip labai atrodo, kad nu, tokias svarbios datos reikia prisiminti. Tai pažiūrėjau, kad pirmą žinutę mūsų tuometiniam organizacijos pirmininkui Priegliui aš išsiunčiau praeitų metų rugsėjo 27-ą. Kai pradinė idėja buvo tiesiog nueiti į kažkieno kito laidą Start FM ir tiesiog sudalyvauti, papasakoti galbūt apie mūsų organizaciją ir mūsų grupę plačiau ir tada kažkaip taip mūsų kasavaitinėme susirinkime ta idėja tiesiog nueiti į laidą tapo laidų serija ir tada iš laidų serijos patapo visa tokia pilna laida ir dabar dar planuojam ir antrą sezoną, tai taip kažkaip ta idėja vystėsi ir čia jau Rūta galbūt galėtų irgi plačiau papasakoti, nes Rūta irgi buvo viena pirmųjų, kuri su manim dalyvavo dar pilotinės laidos įrašyme, kuri nebuvo ištransliuota į eterį, bet mes dviese ją vedėm. Ji yra Patreonė. A, jinai yra Patreonė, tai va, jeigu remiant mūsų Patreonė, tai galite jas paklausyti. Ten buvo toks tikrai mūsų pirmas blynas, bet aš manau, kad visai neblogas. Buvo linksma ten, apie ką, apie stereotipus nekėjom. Taip, ir apskritai apie, nežinau, mūsų patirtį, man atrodo, kažkiek. Jo. Madė, kiek aš prisimenu, pirmas pavadinimas buvo, kas slepiasi po pliusų. Čia visi pirmi planai buvo... Čia tai laidų serijai, tam keturiom ten galbūt laidom. Ir po to, susirinkimo įgo vis tiek diskutavom, ten dalinomės mintimis. Ir taip, lyg iš juokelio išsivystė mūsų dabartinis pavadinimas, aš ne prieš juos, bet... Ir taip tik po to sužinojom tokią, oi, paslaptis kokia, pasirodo... 15 minučių portalo tinklalaidė turi laidą su labai panašiu pavadinimu. Tai dabar mes tos laidos nereklamuosim, bet taip, iš tikrųjų, tai nenusikopijavom bent jau, tai čia... Taip, labai susinchronizavo mūsų smegenų bangos. Ja, bet gal gali plačiau papasakoti tada apie tą patį pavadinimą? Jo, tai čia buvo taip, kad maždaug... Nors ir toks kaip anekdotas buvo, bet vis tiek pagalvojom, kad visai gerai atsimeni, nes patys ir gal iš klausytojų kas nors yra girdėjęs, kad jiem patiems žmonės sako, kad, nu, žinai, aš tave myliu, aš tave suprantu, aš nesu prieš tavo, tarkim, seksualinę orientaciją ar rasę. Bet galėtum kažką daryti truputį kitaip. Bet galėtum nesiviešinti. Taip. Taip, tai iš tikrųjų tas labai dažnai atsiskleidžia žmonių pasisakymuose, jeigu ne būtent tokia frazė, bet
pagrindinė ta idėja visą laiką išlieka, kad kažkas visą laiką seka, bet ir kažkas prieštaraujančia visiškai tą idėją. Ir aš manau, kad dažniausiai tavo frazė tokia išlenda būtent dėl to, kad tas žmogus neturi pakankamai informacijos apie tą temą ir dėl to dar labiau tinka mūsų laidai, nes mūsų laida būtent ir yra šviesti apie tas netikėtas temas, sakės, apie mažiau žinomas grupės visuomenės. Apie kurias gal truputį baisu kasdieną pradėti šnekėti. Taip. Taip, ir tavo Ada laida kaip tik ir buvo ta pirmoji, tokia, kur galbūt ta aseksualių žmonių grupė nėra taip gerai pažįstama Lietuvoje, tai tu dabar esi išbandžius ir pašnekovo kėdė, ir vedėjo kėdė, tai kaip tau šios dvi patirtis, kaip apskritai įsiliejimas į tą tokią pirmą laidą, kai dar galbūt nežinai, nei mes nežinojom, ką mes tiksliai darom, nei šiaip. Aš manau, kad ir labai padėjo dėl to, kad mes visos buvome jau pažįstamos, tai nebuvo to tokio streso pirmoje laidoje kažkam kažkur pasirodyti, kažkai labai jau ypatingą padaryti, labai profesionaliai. Žinau, kad nuskambės labai narcizistiškai, bet man labai patiko kalbėti apie save visą tą valandą. Tai kam apie save kalbėti nepatinka? Taip. Čia geriausias gyvenimo dalykas. Taip, nes paprastai, kai draugų grupelėse kokiose pasakoja apie savo patirtas, tai nu, vis tiek nesinori per daug vien tik apie save kalbėti, čia specialiai tau laida. Čia laida, dedikuota tau. Nu. Ir tas buvo labai smagu ir žinau, kad bent jau tikiuosi, kad atsirado tų klausytojų, kuriem buvo irgi įdomu, kurie nebuvo girdėję apie tokią orientaciją. Taip, iš tikrųjų, pačią pirmą laidą iš tikrųjų paklausė tikrai labai daug tiek mano pažįstamų ir susilaukė tikrai labai daug tokių teikiamų atsiliepimų žmonės. Aišku, visiems neįtiksi niekada, bet tikrai dauguma žmonių sakė, kad tikrai buvo labai įdomu, labai taip nauja ir tikrai sužinojo labai daug informacijos. Tai ačiū tau už tai, kad pasidalinai ir sutikai pasidalin savo patirtim. Bet šiaip, ar pačios klausot laidų? Savo. Kai kurias privengiu tų, kuriuose aš esu. Taip. Nes aš kažkaip iš pradžių klausydavau, paskui kuo toliau to vis mažiau. Kažkaip pirmas tas toks, pirmas laidas kaip tik labai buvo įdomu, paskui jau kažkaip prasidėjo tas toks, aš nenoriu girdėti savęs. Man kaip tik galinės buvo įdomesnis, gal dėl to, kad į galą aš jau ne visur galėjau būti, tai manęs mažiau buvo. Bet konkrečiai savęs, tai nesvarbu. Tai baisu klausyti savo balso. Ypatingai, kai klausai, tai pagalvoju, čia galėjau kažkaip geriau pasakyti, čia galėjau geresnį perėjimą padaryti, čia kažkoks negeras sakinio suformulavimas, tai visą tą laidą klausydamas, taip galvoju, tai labai sunku susikaupti pačią temą. Aš vienai nesugebu per kalną, kad aš savo įrašose girdžiuosi kaip 12 metų vaikas. Taip. Tai nežinau, gal galim tada tiesiog pereiti per visus epizodus, kadangi apie Ados tą laidą pradėjom, tai antras mūsų epizodas buvo apie LGBT plus sąjungininkus. Kuri iš jūsų vedė šitą laidą? Aš. Man atrodo, aš buvau. Aš pirmose keliose tikrai buvau. Taip, tai ką jūs iš šito epizodo išsinešėt? Aš atsimenu po pat pirmos laidos su manim, nes aš pasidalinau tą epizodą su savo draugų rateliu ir mano vienas heteroseksualus pažįstamas pasakė, tai kodėl apie heteroseksualius žmonės nėra. Ir aš pasakiau, tai va, bus jau sekanti laida apie sąjungininkus. Jo, iš tikrųjų, tikrai mes kažkaip neapsiribojam vien kažkokiom seksualiniam orientacijom ir panašiai. Ir apskritai, manau, kad kito sezono metu mes apskritai galbūt daugiau netgi koncentruosimės į, tarkim, lyčių stereotipus ir kitas panašias temas. Nežinau, kaip irgi nuves kur. Taip, mes yra galvojame. Yra bent dvi idėjos. Bent dvi. Mes tikrai galvojame antrame sezone padaryti daugiau epizodų su konfliktiškom nuomonėmis, kurios nesutamba su mūsų, pavyzdžiui.
Taip. Mes čia labai dabar reklamuojam tą antrą sezoną, tai jau dabar po šitą tikrai reikės pradėti, aš jau darbą. Tikėkime, padarysim. Mhm. Padarysim, tikrai. Tai jau, tai trečia laida buvo translytiškumas. Aš atsimenu, šita laida buvo, ko gero, aš labiausiai galbūt jaudinaus prieš ją, nes tiek seksualumo tema, tiek šita man buvo, kad ir jinai yra pažįstama, bet kuo daugiau skaitai, kuo daugiau domiesi, tada atrodo tikrai nori labai nu, kažkaip tinkamai reprezentuoti tą grupę, nes jeigu vis tiek... Ir truputį sunku klausimus galvoti, ar neužgausi, ypač kai nu, taip, toliau nuo savo identiteto yra tema. Taip. Ne, labai, labai neaišku, kuri baira, kiek gali klausti, labai irgi sunku nepasimesti tose terminuose. Taip, taip, iš tikrųjų, ir kažkaip norisi tikrai tą reprezentuoti, kad ir pats žmogus gerai jaustusi ir kad kiti klausantys išsineštų kažkokią žinutę. Aš labai norėjau, kad mūsų svečias labai gerai jaustusi, kad jisai negalvotų, jog mes patys turim daug stereotipų apie translytiškumą, tai labai norėsiu tą tokią atvirą pokalbį turėti su juo. Visada norisi, kad svečias iš laidos išeitų nu, patenkintas ir savo patirtimi ir mumis. Gerai, įspūdį padarėm. Taip, ir šitas pirmasis laidas buvo labai daug paprastesnis, nes buvo arba su mūsų pažįstamais žmonėmis, arba su mūsų bendramžiais. Toliau jau tenais buvo, kai labai norisi profesionaliai pasirodyti, nes darėsi tik tai kelias laidas padaręs. Tai, tai vat ketvirta laida ir buvo su Neringa Dangvine apie tai, kodėl svarbu su vaikais kalbėti apie LGBT. Tai Rūta, prisimenu, su manim šią laidą vedė. Man buvo taip baisu. Taip, tai va, kaip Alda ir minėjo, čia buvo toks pirmas, galima sakyti, suaugęs žmogus tarp su mumis. Ir iš tikrųjų, mes kažkaip visai džiaugiame šitą laidą ir labai gaila, kad dabar netekom Neringos ir tikrai po jos mirties dar kartą dalinomės šią radijo laidą ir tikrai kažkaip... Net labiau pradedi vertinti, kai jau netenki žmogaus, tada galvoji, nu va. Aš labai džiaugiuosi, kad būtent pirmam sezone suspėjome tą laidą įrašyti, nes dabar išliks visam laikui. Aš iš tikrųjų net nežinojau, kad tokia knyga Lietuvoje buvo. Tai čia buvo proga sužinoti, aš jos pati bandžiau ieškoti universiteto bibliotekoj, MKITSE, neradau. Bet bus proga dar kartą surasti, nes jį ten tikrai turi būti pagal tą puslapį jų. Tai. Tai va, tai va, netgi mes patys labai daug tikrai, man atrodo, išmokstam per šias laidas, ne tik pačiam vedime galbūt, bet ir tiesiog informacijos. Ir prisimenu, dar buvo įdomu klausyti, kaip pati autorė sugalvojo tokią knygą parašyti, kaip ji rašo. Taip. Taip, tai dabar galim pereit prie dar vienos mūsų laidos, tai yra Gender Wrongs ir krepšinis. Ada jau šypsosi, tai reiškia, turi ką pasakyti. Tai čia buvo ta laida, kurios mes su Ernesto labai laukėm ir labai bijojom, nes buvo vienas iš tų atvejų, kai labai norisi pasirodyti profesionaliai ir padaryti gerą įspūdį. Tikimės, kad Jūratė neklauso, nes mes labai perginam, kad... Taip. Mes to stengiamės neparodyti, bet mes iš tikrųjų labai jaudinamės. Bet iš tikrųjų man šitas epizodas irgi yra vienas iš tų tokių mėgstamiausių, ko gero, nes mes tada ir darėm tokį naują dalyką, kad ir iš Instagramo klausimus surinkom, tai tikrai buvo toks labai interaktyvus ir atrodo labai linksmas ir toks šiltas pokalbis. Manęs buvo paklausę būtent... kuris man epizodas buvo mėgstamiausias jau sezono pabaigoje ir man būtent šita laida turbūt labiausiai įsiminė. Ir... Gali būt, kad vieno to streso. bet ir ne tik dėl to, man ir tema buvo labai įdomi, be pašnekovės buvo labai įdomios ir man labai, labai džiaugiuosi, kad man teko tą galimybę būtent tą laidą įrašinėti. Man atrodo, šita laida buvo pirma, kurią aš pagavau klausytis gyvai. Kai ją išleido.
tiesiog per radijo stotę, ne? Nu, per jų puslapį, nes stotis taip toli nenukeliauja jau. Taip, tai kadangi jau Rūta prabilo, tai kitas epizodas buvo apie poliamoriją, kurį tu vedėjai su Plėgrum. Ir kokios įžvalgos? Gal kiekvieną kartą atrodo taip baisu su svečiais būt. Iš tikrųjų, dėl šito epizodo, man atrodo, kilo daugiausiai diskusijų apskritai mūsų grupėj. Ir žmonių, galbūt, kurie yra šiek tiek toliau nuo mūsų grupės, bet vis dar jai priklauso. Taip, tai galvojom, ar iš viso jį daryti, ar ne, nes nu, poliamorija nelabai LGBT plus priklauso ir pats svečias, ai, kad nu, neskiria šito gyvenimo būdo. Galim taip jo ko gero pavadinti. Nežinau, gal truputį nejautriai. Prie, atsiprašau, kimstu, prie LGBT bendruomenės, tai taip šiaip buvo gana įdomu, nes aš pati nors žinojau, kad poliamorija yra toks dalykas, nelabai domėjausi ir nebuvau ieškojusi ten žmonių pasakojimų apie jų gyvenimus ir nelabai pati supratau, kaip tai gali būti. Man atrodo, kad šitas epizodas buvo tas svarbus, kad jisai pažymėjo mūsų sezone tą ribą, kai mes pradėjome kalbėti jau ne vien tik tai apie LGBT, su LGBT tiesiogiai susijusias temas, bet ir šiek tiek labiau nutolusias, nes ir sekanti buvo jau apie lytinį švietimą, kas nėra labai griežtai LGBT. Tai man atrodo, kad buvo svarbu, nors jau tokia poliamorija gana kontroversiška tema, nes man rodos, kad Lietuvoje apie ją dar mažiau žino, net negu apie translytiškumą arba seksualumą. Tai buvo toksai drąsesnis šiek tiek žingsnis, būtent parodantis, kad mes nebijosim apie nieką kalbėti. Ir kas man tikrai įsiminė iš mūsų pašnekovo, kad jis sakė, kad ne visi žmonės turi vienodai energijos, kai kurie turi pakankamai energijos, tik vienam žmogui, kai kuriem reikia kelių, dviejų, trijų, ar teoriškai begalybės, praktiškai. Taip. Praktiškai gal nelabai. Taip, ir jau kaip Ada ir užsiminė, kitas epizodas mūsų buvo apie lytinį švietimą. Bet gal kol dar prie jo neperėjom, nes jau ateina laikas truputį nuo mūsų balsų pailsėti, atsitraukti. Nu, atsigerkit vandens, pavalgykit, nes ir atėjo laikas pasiklausyti muzikos. Grįžtame į Start FM studiją ir šiuo metu transliuojama laida Aš ne prieš juos, bet prieš pertrauką kalbėjomės apie mūsų laidos pradžią, apie pirmasias laidas ir kokias istorijos įvyko jų metu. Tai dabar norėtume pakalbėti apie mūsų vieną iš paskutiniųjų laidų, apie lytinį švietimą. Gal kuri nors iš jūsų turit kažkokių įdomių anekdotų? Galbūt ne anekdotų, bet man atrodo šita laida man labai pabrėžia tą skirtumą tarp pačių pašnekovų. Nes vieni ateina labai tokie atsipalaidavę ir tiesiog net galbūt net, nors mes dažniausiai atsiunčiam klausimus jau prieš tai, kad žmogus šiek tiek galėtų susipažinti, bet kiti ateina tokie labai atsipalaidavę ir nieko nesiruošia, bet šita pašnekovė tikrai labai įdėjo daug darbo pasiruošti ir tikrai norėjo labai atsakingai atsakyti į visus tas klausimus, tai iš tikrųjų labai buvo įdomu matyti tokį pašnekovą. Aš ten netgi buvom išsigandę, kad tik ne per daug pasiruoštų. Taip, tai čia jau galbūt klausytojams galės įvertinti. Bet mum čia iš užkulisių vienu metu buvo taip sunku sugrįžti iš muzikinės pertraukos. Kiek mes kartu bandėm? Jo, aš jau pamečiau tikriausiai, kad daugiau, bet ten buvo kažkoks tiesiog. Bet buvo taip jokinga. Nuliau užtinamas, kai tikrai pasitaiko tokių atvejų, kai tiesiog nebeišėgina grįžti į eterį. Nesinori, užsikalbi muzikos besiklausant ir taip truputį
Ir dėl to mes neįrašinėjom gyvų laidų, nes jeigu taip nutiktų gyvome. Gal kada nors. Jeigu pasieksime pakankamai Patreonų, tada pradėsime jiems specialiai siūsti mūsų laidos įrašinėjimo failus. Taip. Taip, tai prieš paskutinę laidą mūsų buvo ar laimėsime bylą prieš Lietuvą. Tai galbūt jūs turit kaip klausytojas įžvalgų, nes aš atsimenu irgi šią laidą vedžiau su Priegliu. Ir tikrai man kaip ganėtinai toli esančiai nuo teisinės visos sistemos, tai tikrai buvo labai įdomu ir labai daug naujos informacijos sužinojau šio epizodo metu, bet nežinau kaip jūs. Antras Priegliaus pasirodymas. Kas man įsimena, tai kai profesorius šneikėjo apie pirmas eitynas Lietuvoj, Baltic Pride vykusios, ir kad jos pačios pirmos vyko ten ar pačiam, ar šalia rezervato. Tai, kad jis pažymėjo, kad mes dar vis buvom atskirti nuo visuomenės. O jau, bet tačiau jau kitais metais tie organizatoriai išgirdo jo komentarą ir jau sakė savivaldybei Vilniaus, kad mes Gedimino prospektu eisim. Praėjusiais metais tai iš tikrųjų, kiek girdėjau, visiškai nebuvo beveik jokių priešiškai nusiteikusių žmonių tose eitynėse. Dalino ten lapelius. Na taip, bet lapelių dalinimas tai gana toks... Gražus tie lapeliai buvo. Nepiktybinis. Įdomu paskaityti. Taip, na ir einam prie paskutinės galbūt mūsų laidos. Tai yra išgirsti jaunimą. Ir man kaip, galbūt su profesija, nežinau, čia susisieja, bet man iš tikrųjų šitas epizodas yra vienas iš mėgstamiausių, nes kalbėjom apie psichologinę sveikatą ir apskritai apie pagalbą jaunimui. Tai nežinau, kaip jum? Man asmeniškai atrodo, kad čia turbūt vienas mūsų svarbiausių ir aktualiausių epizodų, kadangi jisai taip specifiškai kalba apie psichologinę pagalbą ir kur jos gauti. Ir man iš tikrųjų ir pačiai buvo labai asmeniškai svarbus, kadangi tam dar kalbėjome ir apie šeimą, apie tai, kaip tvarkyti su atsiskleidimu šeimai, kas tiek man, tiek ir daugelį kitų LGBT jaunuolių irgi labai svarbu. Man irgi tas aspektas epizodo tada jis patiko, kur apie tėvų šnekėjo, kodėl tėvam kartais būna sunku priimti. Tikrai taip. Ir aš turiu vieną draugę, kuri klauso visų epizodų ir man paskui parašo tokius labai labai ilgus paragrafus apie tai, ką jinai manė apie tą epizodą ir apskritai jos išvalgas, tai aš jai visą laiką sakau, nu tu privalai paklausyti šitą epizodą, nes šitas jau tikrai, nu ten nežinau, kiek paragrafų aš sulauksiu iš tavęs, nes tikrai labai labai daug išvalgų tiek aš, tiek, manau, kiti klausytojai išsinešė iš šito epizodo. Tai labas, Vaiva, jeigu klausai. Taip, aš nekomu tave. Labas, aš savęs nepažįstu, bet. Taip. Tai jau Rūta šiek tiek užsiminė apie tas juokingas istorijas, kurių nutinka, bet nežinau, gal dar turit kokių nors juokingų nutikimų visų tų laidų įrašymuose. Oi, sugrįžtant prie poliamorijos epizodo, tai man grįžtant iš vienos muzikinės pausės, kas čia su muzikiniam pausėm, nežinau, bet nustojo veikti ausinės, nes čia pasirodo, jeigu jos negerai užsidedi, tai jos ir neįsijungia. Ir aš tuo metu nesupratau, tai antrą pusę laidos praleidau negirdėdama savęs. Bet gal taip ir geriau. Jo, bet aš negirdėjau ir kitų. Na, tai nėra labai gerai. Tai turbūt, žinai, ne tai, kad negirdi visai, bet tyliau, tai taip maždaug. Gerai, aš stengiuosi. Man tai dažnai tokio jokio dalyko atsitinka, nes aš esu žmogus, kuris negali taip ramino sėdėti ir jam būtinai reikia kažką rankose laikyti. Ir aš labai dažnai pradedu visaip sukinėti savo mikrofoną. Ir tas nėra labai gerai įrašymė, nes dažniausiai pradedu gadinti garsą. Taip, ir mes čia dar turim tokią girkšdančią ir traškančią kėdę, kur jau čia, nežinau, palidovas mūsų nuo pat pradžių. Jau be jos tiesiog nebūtų laidų. Net perėjus į kitą studiją, vis tiek viena kėdė girkšdėjo. Jau tiesiog, sakau, čia jau mūsų toks white noise.
su taip. Tuo Ados komentariu, kad reikia kažką judint. Jūs nematot, bet po stalu mano koja juda. Aš tai visą laiką kažkaip sugebu apsipilt vandenį, nežinau kaip, bet aš tiesiog nebesugebu gert, kai pradeda ir aš ne. Gal šiuo metu ir gerai, žinai, atsivėsini. Taip, tiesiog, čia jau būna mano planas, jo, tiesiog atsivėjau. Tas studija iš tikrųjų labai būna karšta dažniausiai. Čia dažniausiai išgeri tiek vandens, kiek per visą dieną turėtum išgerti. Tai kas labai, na, bando daugiau vandens išgerti, tikrai pradėkit rašinėt laidas, čia geriausias būdas išgerti, bent jau 2 litrus kokius. Iš džiusburną reikės atsikaivinti. Taip, tai nežinau, apie ką mes dar galim šiandien pakalbėti. Rūta, gerai supratau, kad vis tiek man reikia toliau kalbėti. Visos vienu metu pradėjom atsigerti. Bad timing, bet... Kas būna, kai pradėjo apie vandenį šnekėti. Tai jau. Bet gal papasakokim tada patį tuos užkulčius, kaip mes ieškom svečių, kaip mums sekasi jų ieškoti ir panašiai. Nu, pirma, reikia susigalvoti temą. Taip. Tai čia pradžia. Mes dažniausiai temų turim daugiau negu pačių svečių, nes iš pradžių susirašome visą sąrašą temų, apie kurias norėtume pakalbėti, tada jau bandom per visą Lietuvą ieškoti, kokie žmonės galėtų apie tai pakalbėti. Gal ne per visą Lietuvą. Tai jau, bet... Kai kurioms gana sudėtinga rasti yra. Taip. Daugiausia turbūt suradom per pažįstamus iš grupės. Mm. Taip. Mm. Bet dar neturėjom kažkokių tokių patirčių, kai tikrai nu, labai kažkaip labai atsisakytų žmonės arba labai nenorėtų tiesiog. Taip. Čia visai pilnai suprantama, kad galbūt ne visi kartais nori dalintis, net kai tai nėra kažkoks video formatas ir na, iš balso tikrai rečiau žmonės pažįsta. Bet visie, kadangi manoma, tai nu... Tikrai taip. Nenoras suprantamas. Taip, ypač tokiose temose kaip ir translytiškumas, pavyzdžiui, kur yra labai nedaug atsiskleidusių žmonių Lietuvoje ir dar mažiau tų, kurie norėtų atvirai apie tai kalbėti. Tai. Na, tai manau, galima pereiti prie paskutinio ir mūsų mėgstamiausio klausimo visiems pašnekovom. Tai yra ateities planai. Tai nežinau, Ada, gal tu gali daugiau papasakoti, ką mes dar planuojam. Ir apskritai, tu dabar kaip jau ir pirmininkė tapusi mūsų organizacijos, kai laukiam iš tavęs kažkokio. Tai taip kaip jau pausiminus, aš pati asmeniškai norėčiau, kad antrame sezone būtų daugiau polemikos, nes... Pirmasis sezonas mūsų buvo šiek tiek saugesnis, tai mes kvietėmės tokius svečius, kurie ir patys labai daug susiję su LGBT bendruomenė arba dirbo panašiose organizacijose ir kurių nuomonės gana sutampa su mūsų. Pirmas sezonas buvo toksai labiau edukacinis. Antras sezonas aš labiau norėčiau diskusijų. Kaip ir buvo paskutinės mūsų laidos, kurios jau pradėjo eiti, netgi gali pastebėti, kad pavadinimu jau pradedami rašyti klausimo formą. Tai aš labiau norėčiau pratęsti tą ir toliau. Ne, iš tikslesnių temų aš labai noriu padaryti laidą apie AIDS ligą. Taip. Nes vis tiek tai buvo svarbus ir labai liūdnas įvykis LGBT plus bendruomeniai. Ir apskritai, šiais laikais dabar labai madinga turėti savo podcastą. Tinklalaidą. apskritai, nežinoma, čia yra radio laida, kum neleidžiu, kai vadinti podcastais. Bet tai vat, kodėl to reikia, kaip jūs manot? Kam reikia, tarkim, mūsų laidos? Vis tiek supažindinama žmonių reprezentacija. Kaip Ada sakė, pirmas sezonas buvo labiau... linkęs į edukaciją, tai tokia nauda, grinai, supažindinimas žmonių, man atrodo, mano ausinės vėl nukedauja kažkur, kur nereikia jam, supažindinimas žmonių, kurie nežino apie tokias temas. Mes labai mėgstame daryti laidas apie tokias specifines temas, kurių daugiau kaip lietuviškai nėra. Yra kiti podcastai, kurie kalba apie žmogaus teisės visokias, bet mes labai randame būtent tai, kas slepiasi po pliusu. Taip. Tai, na, tikiuosi, kad mes dar gyvuosim, bent jau antrą sezoną, tai tikrai.
aš atsimenu, po pirmąją galbūt mūsų laida kažkas pakomentavo, kad, na, vedėjos tai galėtų nežvengti mikrofonus, nes labai neprofesionaliai skamba, tai aš labai atsiprašau, nes šitas epizodas man buvo labai, labai daug juoko buvo, bet tikrųjų, jis toks yra. Šitas epizodas yra labiau kaip pokalbis prie arbatos arba mūsų atveju prie vandens. Taip, nes norėjom kažkaip vis dėlto pabaigti tą sezoną ir uždaryti duris ir atidaryti kitas, galbūt, nežinau, tokią metaforą galim panaudoti. Taip, tai va, tai labai džiaugiamės, kad vėl galėjom grįžti į mūsų numylėtą studiją su violetinėm lemputėm. Taip, dabar ir raudonas yra. Taip, tai, tai ačiū jums, kad klausėt, visą laiką labai laukiam jūsų įžvalgų pastebėjimų, arba galbūt turite šiaip idėjų laidoms, tai ačiū, kad klausot, tikiuosi, tą klausysit, ir su jumis buvau aš, Ernesta, mano kolegė Srūta ir Ada, ir čia laida Aš ne prieš juos, bet...